Prieš pradėdami atlikinėti maketus iš tektukų, mes pasiruošėme techninę užduotį, apkalbojame, apsirašėme, ką darysime, kaip darysime. Ir dabar įkvėpimo, kaip jau minėjau, noriu parodyti profesionalaus maketuotojo Stamo Munro darbus. Jis iš degtukų atlieka įvairiausių pastatų, jau esančių pastatų pagal mastelį maketus. Ir tikrai tie darbai stebina savo atlikimo kruopštumu. Ne tik, kaip jau minėjau, tikslumu, bet ir atlikimo kruopštumu, be ko, aišku, tikriausiai neįmanomas architekto darbas. Pasižiūrėkime, kaip juveliriškai gražiai yra sujungtos detalės. Kaip išradingai tokia paprasta medžiaga, kaip degtukas, yra panaudota maketavimui. Savo vieną iš maketų. Kaip matote, tai labai nemažo dydžio maketas. Čia Vatikano aikštės ir bazilikos maketas. Čia iš priekio. Čia fragmentas. Čia jisai Angkoros Kambodžoje irgi esančia šventykla irgi maketuoja. Matote, jo meistrišką rankų darbą. Čia švento Patriko Niujorke katedra. Matote, šalia maketas, šalia tikrosios katedros. Čia šalia savo darbų dydį galite suprasti ir medžiagą taip pat įvertinkite. Tai Eifelio bokšto darbo. Sidnėjoje, Australijoje operos namų maketas, turkiškojo irgi, turkiškosios architektūros pavyzdys, naujosios architektūros pavyzdys, gotiškosios architektūros. Laivų, aikščių, pastatų, Pizos bokšto, Notre Dame Paryžiuje, bažnyčios maketas, Indijos, Taj Mahalo šventyklos maketas, Londono, jūs tikriausiai žinote šitą objektą esantį Londone. Taigi, projektuokite, maketuokite, domėkitės.